Labą dieną. Prašau man pakviesti vedėją, aš noriu pasikalbėti su vedėja. Vedėjas šiuo metu yra archyve. Labai gerai, prašau išarchyvuoti ir pakviesti mane čia. Ta prasme, išarchyvuoti? Nu, ta prasme, nu aš nežinau, kaip jinai pas jūs suarchyvuota. Per WinRAR, per WinZip ar per Power Archiverį. Prašau eiti išarchyvuoti ir pakviesti mane, man reikia vedėjos. Oi, tai gal aš tiesiog jau jum ją pakviesiu. Kaip tiesiog? Tai archyve kur nei? Tai per archyvą. Nesuprasi pačių, šneka. Archyve tai ne archyve.